Labai diena, aš esu Kristina Janutytė, Vilniaus universiteto Azijos ir transkultūrinių studijų instituto podoktorantūros stažuotoja. Ir šiandien aš skaitysiu paskaitą Buriatų budizmas šiandien, religija, etniškumas ir identitetas Rusijos paribyje. Taigi prieš pradėdama noriu tik tai pažymėti, kad tyrimai, apie kuriuos šiandien šnekėsiu, yra projekto Miesto religija ir etniškumas daugiaetninėje posocialistinėje Ulan Udėje dalis. Ir šis projektas yra finansuotas iš Europos socialinio fondo lėšų pagal dotacijos sutartį su Lietuvos mokslo taryba. Taigi, šiandien iš tiesų turėsiu, nors aš kalbėsiu, mano pagrindinė tema yra Buriatų budizmas šiandien, taip pat ir karo Ukrainoje kontekste. Tačiau pradėsime iš toli. Visų pirma, norėsiu pasakyti porą žodžių apie savo prieigą prie šių tyrimų. Tai yra, aš esu socialinė antropologė, šiek tiek apie mano metodologiją ir discipliną. Toliau pateiksiu šiek tiek konteksto apie pačią Buriatiją, tai dažnam klausytojai galbūt net nebus girdėtas šitas kraštas. Ir taip pat apie Buriatus kaip etninę grupę. Bei šiek tiek vėlgi pradėsime iš toli nuo Buriatų budizmo istorijos ir taip prieisime prie šiandienos. Taigi, porą žodžių apie socialinę antropologiją, kurią aš atstovauju, tai yra mano disciplina. Mūsų tyrimai, galbūt toks pagrindinis išskirtinis bruožas, yra toks ilgalaikis etnografinis lauko tyrimas, kurį mes atliekame. Tai yra, mes gyvename dažniausiai bent jau vienerius metus, iš eilės dažnai vienerius metus ir taip pat dar ilgą laiką sugrįžtame į tą vietą, į tą bendruomenę, kurią tyrinėjame. Ir aš taip pat vykdžiau ilgalaikį etnografinį lauko tyrimą Buriatijoje, Ulan Udės mieste. Jį pirmą kartą vykdžiau 2015-16 metais, ten gyvenau 12 mėnesių, ir tyrinėdama vietinį budizmą ir jo praktikas. Tai antropologija kaip disciplina domisi ir tyrinėja žmonių bendruomenėmis, visuomenėmis. Ir ką mes per tokį ilgalaikį lauko tyrimą suprantame ar ką mes stengiamės suprasti, tai yra būtent tos vidinės perspektyvos bendruomenėje. Tai yra kaip žmonės patys patiria, mato, supranta tam tikrus, savo gyvenimo aplinkybės, savo praktikas. Tai vėlgi tyrinėdami, tarkime, budizmą, tai mes žiūrėsime, ką jis reiškia tiems žmonėms, kaip jie patys apie tai kalba, kaip jie tai praktikuoja. Mes ne tik tai klausome, imame interviu, bet taip pat mes ir dalyvaujame su jais, tarkime, religiniuose ritualuose. Todėl antropologija dažniausiai šiek tiek, kitokią perspektyvą į tam tikras temas pateikia, ir būtent mes tai vadiname eminę ar vidinę bendruomenės perspektyvą. Ir kaip vienas iš to etnografinio lauko tyrimo pradininkų, Bronislavas Malinovskis, tai pateikia, antropologijos tikslas yra suprasti vietinių žmonių požiūrio kampą, jų santykį su gyvenimu ir jų pasaulio viziją suprasti. Tai ką mes per tokius tyrimus pamatome, paliečiame, tai yra tai, kad negalima tiesiog tyrinėti kažkokios temos atskirai nuo kitų. Ar ne? Jeigu mes tyrime religinį ritualą, arba mano doktorantūros tema buvo davimo praktikos budistinės, aukojimo praktikos, tai mes negalime tik tai jų tyrinėti, ar ne, nes jos yra susijusios ir su politinė sfera, ir su ekonominė sfera. Todėl mes matome šį platų kontekstą, taip pat ir sąsajas tarp šių skirtingų sferų. Ir taip pat mes matome visuomenės ir kultūras kaip besikeičiančias. Tai netgi jeigu žmonės kažką tai vadina ilgametę tradiciją, ar kažkokiu tai jaučia, kad kažkas yra jų netgi, tarkime, prigimties dalis, tai vis dėlto šie dalykai taip pat kinta su laiku, jie yra permastomi, yra ir inovacijų, netgi ir tame, kas laikoma tradicijomis. Todėl mes taip pat kreipiame dėmesį į šią kultūrinę kaitą. Ir mes vėlgi dar vienas toks svarbus antropologijos momentas yra, kad mes matome tuos kultūrinius skirtumus kaip įtakotus žmonių tam tikro socialinio, ekonominio, politinio, istorinio konteksto. Tai yra vėlgi tokioj kasdieniai kalboje, galima sakyti, žmonės dažnai sako, kad kažkas yra
iš prigimties žmonių, tarkim, jie elgiasi vienai par kitaip, yra žiaurus, ar yra ten kažkokie pamaldus, ar panašiai dėl to, kad čia jų genuose užkoduota, ar kad kultūra yra užkoduota jų genuose. Antropologai vis dėlto žiūri į tą socialinį ir istorinį kontekstą kaip formuojantį žmonės. Ir čia gal šiek tiek užbėgsiu netgi už akių ir pasakysiu, kad kai kurie buriatų lamos ar budizmo specialistai, tie, kurie dabar, tarkime, yra opozicinės pakraipos, kurie nepritaria karui Ukrainoje, tai jie, kiek esu su jais kalbėjus, irgi dažnai sako, kad pagalvokite, juk mes praeituose gyvenimuose taip pat galėjom būti ukrainiečiai, o dabar esam buriatai, o gal kitam gyvenime būsim lietuviai ar panašiai, tai ta pati netgi tautybė jiems yra tokia, na, nėra duotybė, ar ne, labai ilgoje toje budistinėje perspektyvoje. Tai kažkiek, aišku, antropologai nesilaiko karmos teorijos, tačiau mes taip pat labai daug dėmesio skiriame šiam ilgalaikiai perspektyvai. Taigi taip pat ir su religija, tokia kategorija antropologijos, religijų antropologija, mes taip pat klausime, kokiagi rolę turi religija kasdienėme gyvenime, kaip tos religinės praktikos susijusios su kitomis gyvenimo sferomis, kokią rolę religija turi socialiniuose santykiuose ir kitose sferose gyvenimo ir kaip būtent žmonės savo kasdienėme gyvenime supranta ir praktikuoja religiją. Ir taip pat ir mano šiandieninės paskaitos temoje bus svarbu tas kontrastas tarp tokios oficialiosios religijos ir kasdieninių praktikų. Budizme šie klausimai tampa itin įdomus, sakyčiau, kadangi apie budizmą egzistuoja daug stereotipų. Tai dažnai yra galvojama vakaruose, tarkime, kad budizmas yra tokia filosofinė labai religija, gal netgi filosofija, o ne religija, kad vienuoliai gyvena kažkokiose tai izoliuotose vienuolynuose, vietovėse izoliuotose, ir jie ten medituoja ir užsiima tomis asketiškomis praktikomis. Tačiau tas realiai egzistuojantis budizmas, žinoma, dažniausiai atrodo visiškai kitaip. Tai pagalvokite čia ir, tarkime, Lietuvoje apie katalikybę, kokia jinai yra knygose ar Vatikane ir kokia jinai yra, tarkim, Lietuvos kaime ar netgi Lietuvos mieste, bet kuriame. Tai tas skirtumas bus, tačiau antropologams tas skirtumas nereiškia, kad viena religija yra teisinga, o kita neteisinga, arba vienas religijos variantas yra geras, kitas blogas. Tiesiog yra tie skirtumai, juos mes analizuojame. Ir šiame vakarietiškame budizmo supratime, kuris kyla iš tokio istorinės orientalizmo disciplinos ir iš kolonializmo konteksto, dažnai būdavo privilegijuoti budizmo tyrimuose būtent tekstai. Buvo žiūrima į tekstus budistinius ir tenai buvo suprantama, kad tenai yra tikrasis teisingasis budizmas. O kai tie kolonijų metropolio mokslininkai, orientalistai važiuodavo į kolonijas, į kažkokį kaimą, tarkime, Pietryčių Azijoje ar dar kažkur, ir jie matydavo kažką labai labai kitokio negu tuose tekstuose, ar ne, ir jie sakydavo, va čia yra neteisinga ir jie yra blogi budistai. Tai ką noriu pasakyti yra, kad antropologai visiškai kitaip prieina prie šių klausimų ir neieško teisingo budizmo, žiūri, koks jis yra realybėje. Pereinant prie buriatijos konteksto, buriatijos respublika yra respublika į šiaurę nuo Mongolijos, tai yra dažnai sakoma, kaip pietryčių Sibire jinai yra, prie Baikalo ežero. Ir matome, kad žemėlapė, kad jinai turi ir sieną su Mongolija, tai yra labai svarbu, kadangi buriatų etinė grupė yra iš esmės mongolų etninė grupė, kuri istoriškai gyvena Rusijoje, Rusijos imperijoje, iš pradžių taip pat ir dabartinėje Rusijoje. Taigi Rusija kolonizavo šį regioną 17 amžiaus antroje pusėje ir dabar Buriatija yra daugia etninė, daugia religinė respublika. Beje, dar kontekstui, tai jos dydis pačios respublikos yra palyginimui maždaug kaip Vokietija, tačiau ten gyvena tik tai apie 1 milijoną gyventojų. Tai jinai nėra labai tankiai apgyvendinta,
Ir maždaug trečdalis gyventojų respublikos yra buriatų etninės grupės. Tai yra, jie vis dėlto yra mažuma savo respublikoje, o likusi dalis, absoliuti dauguma, yra etniniai rusai. Taip pat yra ir daug labai mažų etninių grupių, kurie vienaip ar kitaip yra reprezentuoti respublikos demografijoje. Ir svarbu yra taip pat pasakyti, kad istoriškai buriatai yra ar būdavo klajokliai. Ir būtent sovietinio laikotarpio metu jie buvo priversti sėsliai gyventi nuo tada. Tačiau šis paveldas klajokliškas gyvulininkystės gyvenimo būdas jiems išlieka svarbus kultūriškai. Ir buriatai gyvena ne tik pačioje respublikoje, tačiau ir aplinkiniuose regionuose. Jie iš tiesų per labai didelę teritoriją yra apsigyvenę ir taip pat yra istorinė mažuma buriatų tiek Mongolijoje, tiek ir Šiaurės Kinijoje. Tai iš ties yra labai didelė teritorija ir tos istorinės populiacijos buriatų šiuose šalise atsirado dėl ankstesnių represijų ir politinių neramumų 20 amžiaus pradžioje. Jie tiesiog kaip klajokliai bandė bėgti nuo, klajoti toliau nuo šių negandų. Ir, kaip vėliau kalbėsime, tai vėlgi šiandien taip pat tas vyksta. Klajojimas kažkuria prasme tolyn iš Rusijos, taip pat dėl dabartinės politinės situacijos tenai. Taigi, čia yra buriatijos žemėlapis jau iš arčiau. Mano lauko tyrimai vyko pagrinde Ulan-Udės mieste, kuris yra kiek mažesnis už Vilnių, tai kiek mažiau nei 500 000 gyventojų ten yra. Taip pat ta etninė kompozicija yra daugmaž panaši kaip visoje respublikoje, tai yra kiek mažiau nei pusė yra etniniai buriatai mieste. Einant prie religijų, tai dar pasakysiu, žinoma, kaip ir daug etinė, taip ir daug religinė šita respublika yra ir religinis identitetas pagrinde asocijuojasi su tautybe. Tai yra rusai pagrinde identifikuojasi kaip stačiatikiai, o buriatai kaip budistai. Tačiau iš tiesų religinė praktika yra žymiai lankstesnė. Tai reiškia, rusai taip pat šiame regione labai lankosi budistinėse šventyklose, atlieka ritualus, jie labai palankiai vertina daugumą, ne visi žinoma, bet dauguma vietinė budizma, daug kas netgi su tokių žmonių sutikusi tenai, kurie rusai vien tik į budistinės šventyklas eidavo visą gyvenimą, tačiau vis tiek laiko save stačiatikiais, nes ta religija ir etniškumas eina kaip ir iš vien, būtent identiteto prasme. Na, o taip pat be šių dviejų pagrindinių religijų labai paplitęs regionė ir šamanizmas. Tai jis yra vėlgi tiek pagrinde buriatų praktikuojamas, tačiau taip pat ir rusų. Ir vietinis budizmas ypač yra labai susijęs su šamanizmu. Tai yra tos praktikos yra, šioks toks religinis sinkretizmas yra tenai pastebimas. Kaip ir beje dauguma kitų budizmo formų. Taigi, kalbant apie budizmą, šiame žemėlapyje matome paplitimą skirtingų budizmo krypčių. Ir čia buriatijos regionas yra ta oranžinė spalva pažymėtas. Tai yra Vajrayanos budizmo pakraipa, kuris, liaudiškai dažnai vadinamas tiesiog Tibeto budizmo. Ši budizmo kryptis splito iš Tibeto per Mongoliją, taip pat ir į Rusijos dabartinės teritoriją. Taip pat Vajrayanos budizmas yra praktikuojamas ir Tuvoje, kaimynėje su buriatija. Ir, kaip matote, toli į vakarus nutolusioje Kalmukijoje, kuri dažnai vadinama vienintelė budistinė šalimi ar regionų Europoje. Tačiau, vėlgi, šiek tiek daugiau apie tai kalbėsiu vėliau, bet šitie ryšiai buriatų budizmo su Tibetu, jie yra kontroversiški. Tai vietiniai religiniai lyderiai pastaraisiais metais labai, kaip čia, labai stipriai propagavo tokią liniją, kad buriatų budizmas yra autokefalus, jis yra atskiras, tai nėra Tibeto budizmas, tai yra būtent buriatų toksai atskiras savipakankamas budizmas.
Tai kiek vėliau apie tai pasakosiu daugiau, tačiau istoriškai, vėlgi kažkur nuo 17 amžiaus, plito būtent per Mongoliją ši budizmo pakraipa. Ir Vadžrajanas viena iš mokyklų yra, ar viena iš krypčių yra Geluk kryptis, kurios lyderis yra Dalai Lama. Ir vėlgi, nors techniškai, oficialiai Dalai Lama nėra buriatų budistų lyderis, tačiau kaip toks dvasinis autoritetas dideliai daliai buriatų budistų jis vis dėlto yra. Ar ne, tai yra tiesioginių ryšių institucinių nėra, tačiau dvasiniai vis dėlto yra. Na ir kažkaip taip atrodė buriatų klajoklių gyvenimas, istorinė fotografija iš 19 amžiaus ir kažkaip maždaug taip, kaip šioje iliustracijoje, atrodė jų klajokliškos šventyklos. Tai įdomu, kad iš pradžių, kaip ir buriatai, taip ir tos šventyklos buvo klajokliškos, tokiose jurtose transportuojamose vykdavo ritualai šios jurtos ir vienuoliai būdavo kaip palyda buriatų didikams aukštuomeniai, toks ir statuso simbolis. Vėliau budizmas taip pat nusėdo, buvo pastatyti vienuolynai, šventyklos. Ir šioje nuotraukoje matote vieną iš svarbiausių iki revoliucinių, iki sovietinių šventyklų vienuolynų buriatijos teritorijoje. Tai yra Gusino Oziorski Dacan dabar vadinamas, o Dacan tai yra Dacanas, tai yra žodis, kuris šiame regione ir dabar yra vartojamas budistiniai šventyklai apibrėžti. Tai šioje nuotraukoje matome tokį cam, svarbų ritualą vykstantį, tačiau čia šiek tiek galime įžiūrėti ir tą jau sėslių vienuolynų struktūrą erdvinę, tai yra centre būdavo keletas šventyklų, būtent tų skirtingų, tada aplink, dažnai už tvoros, jau gyvendavo vienuoliai, tai būdavo vienuolių namai ir galbūt ir jurtos. Ir dar toliau tokiu ratu kartais ir klajokliai įkurdavo savo stovyklas. Ar ne? Tai tokie vis platesni ir platesni ratai čia būdavo. Ir vienuolynai iš tiesų iki sovietinių represijų jie būdavo ne tik tai religiniai centrai, tačiau ir išsilavinimo centrai, ir taip pat administraciniai centrai, ir kultūriniai. Tai jie iš tiesų turėjo daug funkcijų ir labai daug svarbos, iki 40-mečio maždaug. O čia matome jau mano nuotrauką iš 2016 metų, tai tas pats vienuolynas. Dabar jau, taip griežtai kalbant, net nebevadinami turbūt vienuolynais buriatų dacanai, kadangi pačių vienuolių buriatų yra labai nedaug. Vienuolystė vienas iš tų apibrėžiančių dalykų, tai yra būtent celibatas, gyvenimas vienuolyno teritorijoje, taip pat ir kitų priesaikų budistinių laikymasis, o dauguma lamų, taip budistiniai šventikai dabar yra vadinami buriatėje, dauguma lamų turi šeimas, turi vaikus ir gyvena už dacanų ribų. Tai yra, galima galbūt netgi sakyti, kad jie į dacaną važiuoja kaip į darbą. Ir na, čia jau būtų atskira tema, ekonominiai tokie terminai nusakyti religiniam gyvenimui, tai jie patys gana kontroversiški yra, ne kiekvienas sutiktų, kad būti lama šiandien buriatui yra darbas, tačiau kai kurie vietiniai žmonės taip pat naudoja tokį išsireiškimą. Tai religijos rolė šiandieninė buriatijoje yra visiškai kitokia negu prieš evoliucinė, tačiau ir turbūt ir vizualiai matosi, čia aplinkui šitą šventyklą yra tuščia. Nebėra tų gyvenvečių, nebėra tų vienuolių taip pat ten gyvenančių ir vėlgi iki revoliuciniais laikais ar 20 amžiaus pradžioj tokiam vienuolyne galėjo būti šimtai vienuolių ir 500, tarkime, pastoviai gyvenančių ir dirbančių ar egzistuojančių vienuolių. Tuo tarpu šiandien tokiuose dacanuose už miesto ribų dažnai būna tik tai keletas lamų, gal 5-6 daugiausiai. Tai tikrai matome tą pakitusią situaciją ir, žinoma, didelė dalimi tai yra sovietmečio pasekmės. Taigi, buriatų budizmas, tokį galima sakyti tiesioginį santykį su Rusija, su tuometinė Rusija, turi nuo 18 amžiaus pirmos pusės, kai buvo įtvirtinta ta dabartinė Rusijos-Kinijos siena. Ar ne? Tai iki tol
tas religinis gyvenimas buvo toksai mobilus, tie lamos vienuoliai, jie galėdavo per visą šitą gigantišką regioną važinėti ir, tarkime, rinkti aukas ar kažkaip tai aptarnauti tuos vietinius gyventojus, tačiau nuo būtent Kechto sutarties 18 amžiaus pirmoji pusėje tai pradėjo keistis, kadangi ta siena buvo uždaryta ir nuo to laiko iš tiesų iki pat šiandieninės Rusijos galime išskirti tokias, na, religinės politikos jų atžvilgių tendencijas. Taip išskyriau tris tokius pagrindinius aspektus. Pirmas yra atskirti buriatų budistus nuo užsienio įtakos. Ar tai būtų Tibetas, Kinija, Mongolija, tai ir tuos šiandieninius pasarųjų dešimtmečių po sovietinio laikotarpio teiginius, kad tai yra buriatų budizmas, jisai atskiras, jisai ne Tibeto budizmas. Ir šituos religinių lyderių teiginius reikia matyti šiame kontekste jau kelių šimtmečių. Taigi šitas atskirimas pasireiškia skirtingose formose, tai yra su religinė edukacija susiję, ir su taip pat ir didelė dalimi su finansiniais klausimais. Tai yra, imperija norėjo taip pat ir apriboti tuos užsienio lamas, vienuolius, kad jie nerinktų paramos iš vietinių gyventojų, o būtent aukojimas yra ir viena iš pagrindinių budizmo praktikų, ypač pasauliečiams. Tai ne kokia meditacija ar vegetariška mityba, kaip daug kas galbūt galvotų, tačiau tai yra būtent aukojimas, kuris tą, na, grubiai tariant, pozityvę karmą, teigiamą karmą, karmos taškus atneša. Tai norėta tuos finansus, tuos turtus palikti regione matyt ir kad pasauliečiai vis dėlto aukotų vietiniam budizmui. Ir taip pat labai labai svarbus yra momentas, kad buriatų budizmas buvo centralizuotas ir institucionalizuotas taip pat ryšyje su imperija. Tai yra, imperijai buvo patogu turėti centralizuotą administraciją budistų tam, kad jie galėtų tiesiog kreiptis į vieną žmogų, jų lyderį, o ne kažkaip tai su dešimtimis tų atskirų vienuolynų ir šimtais vienuolių ten kažką tai tartis. Tai 18 amžiaus viduryje įvyko šita institucionalizacija ir paskirtas Hambo lamos postas, tai yra buriatų budistų viršiausias lama ir priešingai nei Dalai lama Tibete, Hambo lama yra išrenkamas lyderis, tai yra tokio susirinkimo vienuolių išrenkamas ir jis yra tiek religinis, tiek administracinis lyderis. Tai pirmas toksai Hambo lama buvo Dambadarža Zajajev šiame paveiksliuke nupieštas ir jisai buvo kilęs iš Buriatijos, tačiau mokėsi Tibeto vienuolyne ir vėliau po maždaug 20 mokslų tenai jisai sugrįžo į Buriatiją, tuomet keliavo į Peterburgą susitikti su imperatore ir tokioje abipusėje sąveikoje jisai tapo buriatų budistų lyderiu. Ir buriatų budizmo istorikas Nikolajus Cirempilovas būtent tai ir pabrėžė, kad buriatų budistų ir imperijos ta sąveika, jinai buvo dvipusė. Jinai nebuvo tik tai imperijos veikimas, tačiau tai buvo dvipusė sąveika. Tuo aš tai geriau paaiškinsiu, tai žodžiu, valstybė siekė centralizuoti budistus, o savo ruoštų budistai kooperavo su imperijos atstovus, taip pat ir kažką savo pasiekdami tame procese. Tai imperijos siekis buvo kontroliuoti budistus ir tuo pačiu religija ir etniškumas iš tiesų ėjo iš vien. Tai Rusijos imperija valdė dažnai ir kategorizavo žmonės pagal religiją, o ne tautybę. Todėl per budizmą buvo taip pat ir mažumų politika vykdoma, kas dabar būtų suprantama kaip mažumų politika. Imperija bandė juos padaryti įskaitomais, jeigu tokiais teoriniais terminais kalbėti, ar kitaip tariant lengviau valdomais ir įdėti juos į savo suprantamas ir gerai valdomas kategorijas. Taip pat, ir čia galbūt bus netikėtas toksai aspektas, tai imperija taip pat naudojo buriatus budistus tarptautinėje politikoje ir diplomatijoje. Tai buriatai budistai buvo ir šnipai kai kurie Rusijos imperijos, būtent Tibete ypač, taip pat ir diplomatai. Pavyzdžiui, sovietmečiu buriatai budistai, kurių buvo labai nedaug ir jie buvo griežtai kontroliuojami, tačiau jie buvo kaip ir rodomi, demonstruojami kaip tokios neva tai egzistuojančios religinės laisvės Sovietų Sąjungoje išraiška, kas akivaizdžiai buvo propaganda.
Tai buvo organizuojami tokie Azijos budistų susirinkimai, kuriuose taip pat būdavo ir buriato atstovai. Būtent kaip toksai, na, taip, pasirodymas, propaganda. Tai vienas labai įdomus iš tiesų veikėjas, daug apie jį nekalbėsiu, bet tikrai verta pasidomėti šio veikėjo, tai Agvanas Doržievas. Jisai buvo labai aukšto rango lama, kuris taip pat kilęs iš buriatijos ir mokėsi Tibete. Vienuolyne buvo vienuolių Tibete. Jisai buvo 13-ojo Dalai lamos patarėjas labai artimas, tačiau tuo pačiu jisai buvo ir Rusijos imperijos atstovas Tibete. Tuo metu vyko tas didysis žaidimas dėl šio regiono viso vidinės Azijos. Tai tiek Britų imperija turėjo interesą šiame regione, tiek ir Rusijos imperija. Ir tie buriatų budistai ir būtent Agvanas Doržievas taip pat tuo laikotarpiu iš tiesų buvo svarbus veikėjas būtent kaip Rusijos atstovas, kadangi Tibete Dalai Lama taip pat ir politinis lyderis buvo tiek pat, kiek ir religinis. Todėl tas budizmas ir politika buriatų ir Rusijos imperijos interesai čia persidengia. O kogi norėjo budistai šiame santykėje su imperija, tai kaip rašo Cirempilovas, jie laikė tokią valstybės rolę natūralią ir būtiną. Tai yra daug iš tiesų veiklų parašyta skirtingose Azijos regionuose apie labai glaudų santykį budizmo su valstybe. Taip pat buriatai budistai ieškojo tvirto pagrindo savo santykėje su valdačiomis galiomis, tai yra jie norėjo ir kažką savo išsikovoti ir būti reprezentuoti šioje imperijoje. Jie siekia teisių ir pripažinimo šioje didelėje valstybėje, kurios labai maža dalimi jie buvo. O taip pat ir vietiniame kontekste jie norėjo užsitikrinti savo pozicijas, taip vadinamai, religiniai rinkoje. Tai jie saveikavo, ar galima sakyti vėlgi tokiais ekonominiais terminais, konkuravo taip pat su šamanais, su tais užsieniečiais lamomis, kurie vis dar ten kažkaip taip patekdavo. O buriatų budistų vienuoliai taip pat norėjo ten išgyventi ir dominuoti. Todėl šis imperijos, na, sinergija su imperija, su politinėmis galiomis suteikė jiems galimybę tą daryti. Šiame paveikslėlėje, šioje tankoje matome baltąją tarą. Tai yra, vėlgi, galbūt nedaug kam bus žinoma, tačiau buriatai budistai, kai jie įėjo į šitą santykį su imperija ir kai atsirado Hambolamos tas postas, tai jie tuo pačiu ir davė savo, sakykime, dovana kažkuria prasme imperijai ir jie paskelbė, kad Rusijos imperatorius ar imperatorė tuo metu yra budistinės dievybės apraiška. Tai Jekaterina II buvo baltosios taros apraiška, kitaip tariant, viena iš jos pusių yra, kad jinai ne tik imperatorė, bet ir budistinė dievybė iš budistų, buriatų budistų požiūrio taško. Tai skamba turbūt keistai, tačiau budizme tai yra gana įprasta praktika. Tai nereiškia, kad būtent jai meldėsi ar ją kažkaip tai religiškai garbino buriatai budistai, tačiau, na, atlikdami ritualus baltai tarai, vis dėlto jie pripažindavo, kad imperatorė buvo jos apraiška. Ir reikia pasakyti, kad ir po sovietiniame budizme ši tradicija buvo atgaivinta kažkuria prasme. Tai kai Rusijos prezidentas buvo Medvedevas ir jisai lankėsi buriatijoje ir susitiko su buriatų budistų lyderiais, jie priminė šitą tradiciją ir jie sako, na, jeigu imperatorė būdavo baltoji tara, tai ir dabartinis Rusijos prezidentas taip pat yra baltosios taros apraiška. Ir nuo to laiko, na, šis teiginys buvo taip ganėtinai pasigautas ir spaudos, ir akademiniam pasauliu, tokia sensacija ir kažkas tai tokio labai egzotiško. Tačiau vėlgi to tiesiogiai nereikėtų priimti, tikrai nėra taip, kad buriatai melstusi Putinui ar jį ten garbintų religiniuose kontekstuose, tai greičiau parodo tą tokią sinergiją, vėlgi dvipusę, tarp valstybės ir budizmo Rusijoje. Tai yra viena vertus, buriatai budistai tapo pavaldus politiniams galioms. Kita vertus, jie taip pat, na, kažkokia prasme, apropriavo Rusijos valdžią, sakydami, gerai, buriatai dabar yra Rusijos, bet Rusija dabar yra buriatijos ir Rusija dabar yra taip pat budistinio pasaulio dalis. Todėl imperatorius ar prezidentas taip pat yra mūsų, jis yra mūsų
na, dievybės apraiška, ar ne? Tai čia toksai dvipusis galios santykis tame matomas. Tačiau vėlgi, kalbant apie šiandieninę situaciją, noriu vis dėlto pabrėžti, kad nereikia to priimti už tokį gryną pinigą, tikrai dauguma buriatų budistų, vėlgi, negarbina prezidento religiškai ir taip pat šis teiginys buriatų budistų lyderių, kad prezidentas yra dievybės apraiška, jisai toksai vis dėlto, na, ne visai rimtai priimamas dažniausiai yra. Tai toksai auksinis amžius buriatų budizmo, istorikų laikomas trečiasis dešimtmetis 20-ojo amžiaus, tai yra jau sovietinio laikotarpio pradžia. Ir kadangi tai yra imperijos periferija ir ta religinė politika nebuvo iš karto taip suformuluota ir implementuota, tai tas trečiasis dešimtmetis buvo toksai ieškojimų ir bandymų periodas, kai budizmas augo ir tuo pat metu, žinoma, budistai matė ir suprato, kad laukia sudėtingas laikotarpis ir todėl jie taip pat bandė saveikauti su šita ateistinė imperija Sovietų Sąjunga ir jie netgi bandė pateikti budizmą kaip galbūt komunistinę religiją, ieškodami panašumų tarp budizmo ir komunizmo, kurių, žinoma, galima kažkiek tai surasti. Ir netgi tas pats Agvanas Doržijevas rašė laiškus į politinį centrą ir netgi bandė teikti, kad tarkim galbūt Leninas yra kažkokia tai inkarnacija ar kažkaip tai susijęs su Buda istoriniu. Bet aišku, visos šios pastangos neatnešė vaisių, prasidėjo tragiškos religinės represijos, beveik visi vienuolynai buvo nugriauti. Tai dėl to, va, tas Gusinozorskis docent, kurį aš rodžiau nuotrauką, jis yra vienas iš tik tai keleto išlikusių istorinių vienuolynų, na, pastatų pačių. Visi vienuoliai, visi šventikai buvo arba priversti pereiti į pasaulietišką gyvenimą, arba jie netgi buvo ir persekiojami, sodinami į kalėjimus, siunčiami į gulagus. Ir žinoma, pasekmės buvo absoliučiai tragiškos. Kita vertus, negalima ir sakyti, kad sovietmetis išnaikino buriatų budizmą. Žinoma, budistai daug iš jų toliau praktikavo budizmą, tikėjo budizmu, ir tačiau tai darė slaptai arba mažose grupėse, namuose, kad nebūtų matomi. Ir galbūt ir nelabai plačiai žinomas faktas yra, kad vis dėlto tai ketvirtojo dešimtmečio pabaigoje ar viduryje jau visos šventyklos buvo uždarytos, visi dacanai buvo uždaryti, tačiau du dacanai buvo atidaryti po antrojo pasaulinio karo, tai yra dar Stalino laikotarpiu. Vienas iš jų yra istorinis Aginsko dacanas, vėlgi vienas iš tų keleto išsilaikiusių pastatų, o kitas buvo naujai pastatytas netoli nuo sostinės Ulan-Ude į Volginskį dacan, kuris yra dabar laikomas buriatijos budizmo tokia sostinė, o kartais ir visos Rusijos budizmo. Tačiau jis yra būtent šių metų 5-ojo dešimtmečio vidurio dacanas. Ir žinoma, sovietmečiu šie dacanai buvo labai griežtai reguliuojami, juose buvo labai nedaug šventikų, vienuolių, labai daug žmonių ten iš viso nesilankė, nes tiesiog bijojo pasekmių religinės praktikos, todėl, na ir aišku, jie buvo labai glaudžiai sekami slaptųjų tarnybų, todėl tai buvo toks kažkuria prasme ir nominalus egzistavimas. Tačiau tenai gyvena tarnavę lamos, kai kurie iš jų iš tiesų grįžo tenai po represijų, po gulagų, jie grįžo į buriatį ir tenai toliau praktikavo. O štai čia yra nuotrauka į Volginskį dacan iš dabartinio laikotarpio, mano lauko tyrimo. Tai tikrai yra dabar didžiausias šventyklų kompleksas regione. Ir čia matome jo pagrindinę šventyklą tuo laikotarpiu, dabar dar nauja didelė yra pastatyta. Ir ten važiuoja ir turistai iš skirtingų regionų, ar na, važiuodavo, kai Rusija būdavo atvira. Daug mongolų taip pat ten važiuodavo. Ir tai yra labai svarbus regione budistinis centras. Tačiau nemažiau svarbus yra ir mažiau matomi budistiniai centrai šventyklos dabartinėme mieste. Tai yra labai svarbus mano tyrimuose bent jau aspektas yra tai, kad buriatai kaip nomadai, kaip gyvulininkystė užsiimantys žmonės, jie
gyvendavo už miesto ribų, jie gyvendavo stepėse. O nuo sovietmečio, antros pusės, maždaug nuo vidurio sovietmečio, buriatai pradėjo keltis į miestą, Ulan-Ude miestą. Tai Ulan-Ude gyveno tik tai keletas buriatų iki sovietinėme laikotarpė, tai buvo visiškai rusiškas kolonijinis miestas. O na, nuo sovietmečio vidurio, nuo 20 amžiaus vidurio, pamažu ten pradėjo keltis buriatai, taip pat ir dėl Sovietų Sąjungos kai kurios politikos. Ir dabar jau tai yra daugiaetninis miestas, kuriame gyvas ir budizmas. Bet ši urbanizacija buvo itin svarbi budizmui, kadangi istoriškai buriatų budizmas labai glaudžiai susijęs su aplinkinė gamta. Tai yra vėlgi iš taip pat ir šamanizme egzistuojančios tos vietos dievybės, kalnų dievybės, vandens upelių dievybės ir panašiai. Jos yra, su jomis yra rituališkai sąveikaujama budizme, jos yra svarbios. Yra tokie obo ritualai taip pat susiję su būtent tam tikra vieta, ypatingai pažymėta ir jos dievybėmis. O miestas tuo tarpu yra visiškai nauja aplinka budizmui, tik tai nuo paskutinio praeitą amžiaus dešimtmečio. Jinai egzistuoja tam buriatų budistų pasaulyje, todėl tas miesto budizmas atrodo visiškai kitaip, yra praktikuojamas ganėtinai kitaip. Nors žinoma, ta istorinė tasa taip pat yra. Štai čia yra vienas iš pagrindinių šiandieninių Ulan-Ude vienuolynų, jis yra atidarytas tibetiečių. Ten dirba tiek tibetiečiai lamos vienuoliai, tiek ir vietiniai lamos. Jis yra labai aukštai vertinamas, labai gerai vertinamas vietinių budistų daugumos, tačiau tuo pat metu jis yra ir gana kontroversiškas būtent dėl to, kad jis yra atidarytas tibetiečių ir tiesiogiai sąveikauja su užsieniečiais. Po sovietinių laikotarpių, nuo 90-ųjų metų ar 20-o amžiaus paskutinio dešimtmečio pradžios, budizmo atgimimas prasidėjo gana ryškus, bet jis vyko jau radikaliai pasikeitusiomis gyvenimo sąlygomis. Aišku, palyginkime šiandieninį miestietišką gyvenimą su šimtmečio atgal klajoklišku gyvenimu, ar ne? Tai yra labai sunkiai sulyginami dalykai, tuo pačiu ir budizmas yra labai labai pasikeitęs. Tačiau šis ryšys su istorija, su istorinėmis budistinėmis institucijomis ir tradicijomis išlieka labai svarbus. Ir vienas iš testinumo elementų svarbių yra šis istorinis vienuolis Itigelovas. Jo istorija, vėlgi, turbūt daugelis nėra girdėjęs, tačiau jinai yra labai įspūdinga, taigi jisai buvo Hambolama ar buriatų budistų lyderis 3-ame dešimtmetyje 20-o amžiaus, jau artėjant sovietiniams antireliginiams represijoms. Jisai buvo labai pažengęs specialistas ir ką jis padarė, kaip teigia, na, dabartiniai mitai ar istorijos, tai yra, jis atsisėdo į lotuso pozą, esant aplinkui jo mokiniams ir pasiekėjams. Ir jis pradėjo tokias maldas, kurios yra skaitomos laidotuvių proga. Tačiau jis buvo gyvas, tai nebuvo laidotuvės. Todėl jo mokiniai suglumo, tačiau jisai vis tiek tęsė tai ir jisai buvo davęs nurodymus savo mokiniams, kad jį ateityje reikės iškasti. Ne, tai jis bus užkastas po žemę ir jį reikės vėl iškasti. Ir buvo nurodęs konkrečius nurodymus, kaip tai padaryti. Ir to ritualo metu budistinio, jisai, klausimas, kas tada atsitiko, kažkas sakytų, jisai numirė, kažkas sakytų, kad jis išėjo į labai gilią meditaciją, į būseną tarp gyvenimo ir mirties. Ir tokioje būsenoje jisai buvo užkastas, palaidotas, lotuso pozoje. Ir vėliau 2002 metais, tai yra po beveik 80 metų, jisai buvo iškastas pagal tuos duotus nurodymus. Ir kažkas vėlgi sakytų, kad jis galbūt atrodo panašiai kaip mumija, tačiau buriatų budistai teigia, kad jisai nebuvo mumifikuotas, kad jis tiesiog, ir jie netgi teigia, kad jisai nėra miręs. Jie teigia, kad jisai yra tarp gyvenimo ir mirties, tokia būtent ypatingoje būsenoje, į kurią jis galėjo nueiti būtent per savo, na, pažengusią budistinę praktiką.
Ir buvo surinkta tam tikra mokslininkų komisija ištirti jo būseną, bet žinoma, to negalima vadinti kažkokiu tai rimtu mokslu, mokslinių straipsnių apie tai aš neradau. Na, būtent tokių biologinių ar žvelgiančių į jo tą fizinę būseną. Tai buvo kažkokia sąveika mokslo ir religijos, pavadinkime taip. Tačiau svarbiausia yra, ką jis reiškia ir vietiniams budistams ir kaip jie jį supranta. Tai jie jį supranta kaip vėlgi va, tą testinumą istorinio budizmo su šiandiena, kad jisai, na, išgyveno kažkuria prasme visą tą sovietinį laikotarpį ir kad jis dabar sugrįžo kaip ženklas, kaip pagalba po sovietiniame laikotarpyje budizmo atgimimui. Tai jis yra laikomas tokia šventenybė ir vėlgi reikia pasakyti, kad tai nėra unikalus atvejis, tai yra tokia budizmo praktika tantrinė, tokios meditacijos ir yra tokių panašių, sakykime, na, būtent savo budizmo praktikų dėka, išėjusių į vat, kažkokią tai tokią stadiją, galbūt nesutrūnėjančių kūnų, jų egzistuoja Tibeto budizmo pasaulyje keletas. Tai ta prasme, tai yra standartinė ar pripažinta budistinė praktika. Tačiau, žinoma, Itigelavas tuo pačiu yra ir labai ryškiai vietinis fenomenas, padėjęs tam vietiniam Buriato budizmo atgimimui. Jisai turi nuo šio amžiaus pradžios, tiksliai nepasakysiu metų, turi savo šventyklą į Volginski Dacan teritoriją prie Ulan-Ude. Ten jį galima pamatyti, tačiau labiau kaip piligrimams, neturistiniais tikslais. Taip pat jisai yra išnešamas ir taip jau plačiau rodomas per 8 rodos budistines šventes ir tokius ypatingus festivalius, ypatingus renginius tame Volginski Dacan. Ir jis išties išlieka labai tokiu svarbiu fenomenu dabartiniame buriatų budizme. Kalbant apie šį buriatų budizmo laikotarpį posovietinį, reikia pasakyti, kad egzistuoja tikrai toksai eklektiškas ir įdomus religinis gyvenimas, yra ne tik tai šita pagrindinė budistinė kryptis su Hambolama kaip vadovu, lyderiu, tačiau egzistuoja ir daug kitų budistinių organizacijų ir krypčių, tai vėlgi čia aš labiau kalbu apie laikotarpį iki karo, iki COVID-o, dabar situacija galbūt jau kiek pasikeitusi, tačiau egzistavo ir tarptautinės organizacijos, taip pat ir kitų budizmo krypčių, ne tik tai šitos geluk pakraipos, pasaulietiškos organizacijos ir jau lamų organizacijos, tai yra tikrai tokia religinė įvairovė, netgi yra vienas moterų dacanas, kur praktikuoja ir pasauliečius priima moterys lamos, kas iš tiesų yra, na, toks vėlgi gana kontroversiškas momentas vietinėme budizme, ne visų tai yra teigiamai vertinama Buriatijoje. Ir vėlgi tas istorinis ryšys tarp valstybės ir religijos, jisai tęsiasi, kurį aš jau minėjau, ir buriatų budistai, o tiksliau būtent vienos dominuojančios organizacijos, tradicinės budistinės sanghos, jų pavadinimas, jų atstovai sąveikauja su Rusijos valstybe, tai kaip ir kitų, taip vadinamų Rusijoje, tradicinių religijų atstovai, tarp kurių yra ir, žinoma, stačiatikybė, tačiau ir kitos religijos, kaip islamas ir judaizmas, tai ir budistų atstovai tenai yra. Jie tenai sprendžia tam tikrus su religija susijusius klausimus Rusijoje, tokius kaip galbūt religinės šventės ar kažkokios tai religijų teisės Rusijoje. Tačiau, žinoma, tai reiškia ir labai tokį artimą bendradarbiavimą su Kremliaus atstovais, su, na, tokia sinergija vėlgi kaip ir istoriškai. Ir kaip tai reiškiasi, na, vieną dalyką aš jau papasakau, tą prezidento laikymą kažkuria prasme gyvybės apraišką. Čia matome dabartinį Hambolamą, dabartinį tradicinės Buriatų Sanghos lyderį Hambolamą Išėvą, kuris taip pat nevengia viešai reikšti savo politinių nuomonių, na ir tos nuomonės, aišku, yra palankios dabartiniai Rusijos valdžiai. Per ritualus, kaip ir čia nuotrauką matome, per vieną ritualą jisai irgi pareiškia savo nuomonės, tarkim, jeigu artėja kažkokie tai rinkimai, kad ir vietiniai jis irgi pasakys, už ką reikia balsuoti, už ką nereikia, koks politikas ką padarė,
teisingai ar neteisingai, Putinas taip pat nekartą yra lankęsis Buriatijoje ir į Volginskį Decan ir konsultavęsis ar turės tokią audienciją ir su Itigelovu, kurį minėjau. Ir žinoma, su Aišėvu jie taip pat glaudžiai bendradarbiauja, Aišėvo socialiniuose tinkluose ir tradicinės sankos socialiniuose tinkluose matoma ta glaudi sąveika tarp Rusijos valdžios ir budistinių lyderių. Ne? Tai po sovietiniame budizme vėlgi yra ta abipusė sąveika tarp valstybės ir religijos, taip pat matomas kaip ir istoriškai, taip ir dabar, nors šiek tiek pakitas tas ryšys glaudus tarp religijos ir etniškumo. Ir dar noriu šiek tiek pakomentuoti, kągi ta parama valstybė ar sinergija su dabartinė Rusijos valdžia reiškia buriatų budistams. Tai šiame santykyje jau būtent dabartinėme ar posovietinėme tarp religijos ir valstybės, ką svarbu yra suprasti, yra tai, kad taip yra ta abipusė sąveika, buriatų budistai ar šita lyderiaujanti organizacija, jinai demonstratyviai palaiko dabartinę Rusijos valdžią. Tačiau reikia klausti ir kodėl taip yra. Tai yra ir dėl šito istorinio santykio, kurį aš jau nupasakau. Tačiau tai yra ir todėl, kad buriatai ir budistai yra labai maža mažuma šiandieninėje Rusijoje. Jie turi labai ribotas teisės ir per šią sinergiją jie sugeba šį beitą, ar sugebėdavo, vėlgi kalbu apie ankstesnį šiek tiek periodą, savo šį beitą išsikovoti ir gauti tą, kas galbūt yra svarbu vietinėme lygmenyje. Tai keletas tokių projektų, kuriuos verta paminėti, tai yra jų pastangos, labai svarios, sakyčiau, iš tiesų, buriatų kalbos išsaugojimui. Tai buriatai turi savo kalbą, kuri yra labai artimai gimininga su mongolų kalba, žinoma. Ir dėl rusifikacijos politikos sovietmečių, o taip pat ir po sovietinių laikotarpių, ypač intensyvi rusifikacija vyko jau Putino laikotarpiu, buriatų kalbos žinios labai labai sparčiai smunka, tai yra, dabar tiksliai statistikos nepasakysiu, bet na galbūt vienas iš 5 buriatų gerai susikalba buriatų kalba, galbūt vienas iš 4, bet ypač mieste rusų kalba absoliučiai dominuoja, yra kaimų, kuriuose buriatiškai dar yra daugiau kalbama, tačiau būtent Putino periodu yra labai smarki buriatų kalbos praradimo tendencija. 2000 rodo 17 metais taip pat darbo labai svarbus žingsnis rusifikacijos link žengtas, kai tos vietinės kalbos, Rusijai mažumų kalbos, jos buvo nužemintos iki fakultatyvinio lygmens mokykloje, tai nebėra privaloma pamoka ir dabar, žinoma, yra labai sunku išmokti vaikams, na ir tuo labiau suaugusiems buriatų kalbos. Tai tradicinė sanka ir buriatų budistai yra vieni iš tokių svariausių kovotojų už tą buriatų kalbą. Jie rengia įvairius konkursus ir įvairius kelia prestižą įvairiais būdais buriatų kalbos, koncentruojasi į vaikų mokymą. Taip pat jie įsteigia tokį irgi daug metų įvairių žmonių bandyta pasiekti dalyką, tai yra buriatų kalba radijo stoti, kas yra didelis pasiekimas irgi. Tai šita, tai yra tokia, būtent tokia veikla ir yra didelė dalimi įgalinta šitos oficialiosios pusės, to glaudaus santykio su Rusijos valdžia. Ne, tada jie užmerkia akį ar valdžia užmerkia akį į tokias vietinės veiklas. Kitas svarbus projektas vykdytas yra tradicinės gyvulininkystės atgimimas, kur šita tradicinė sanka, šita dominuojanti organizacija budistų, jinai turi tokią schemą, įdomią, gana sudėtingą, negaliu daug apie tai kalbėti dabar dėl laiko apribojimų, bet tiesiog jie dalina avis. Ir būtent tokias avis, kurios yra tos vietinės šito regiono avis, kurios sovietmečių buvo beveik pakeistos, beveik pilnai kažkam kitom veislėm, tai jie atgaivino tą vietinės veislės paplitimą ir jie dalina tas avis, kad žmonės grįžtų į kaimą ar kad palaikytų tą tradicinę gyvulininkystę kaimuose buriatės. Ir tai irgi yra ganėtinai sėkmingas projektas, kuris vėlgi, tas vietinės ekonominės veiklos nėra taip jau labai palaikomos Rusijos valdžios, ar ne? Tai vėlgi šitą jie galėjo dėl būtent šito saveikavimo abipusio.
Viena vertus, lyderiaujančios budistinės organizacijos ryšys su šiomis politinėmis galiomis, jisai turi tas gilias istorines šaknis, kita vertus, sakyčiau, kad religija vis dėlto turi tokios subversijos ir tas veiksnumas ar galimybė kažką tai savo pasiekti, būrėtų budistų taip pat, jinai vis dėlto egzistuoja, kad ir kiek jinai yra prispausta kaip mažumos imperijoje. Taip pat vėlgi šita įtaka būrėtų budistų lyderystės, kuri dabar yra palanki valstybei, jinai turi potencialą būti ir kažkuo kitu, kadangi kultūra keičiasi, religija keičiasi, visuomenė keičiasi, ar ne, tai šitas aukštas toksai autoritetas budizmo gali turėti nenuspėjamų kažkada tai pasiekmių. Daug iš to, ką aš šiandien kalbėjau, yra tokia oficialioji budizmo pusė, ar ne, tai yra ta sinergija su valstybe, su politinėmis galiomis, tas toks oficialusis budizmas. Tačiau man atrodo, kad yra labai svarbu žvelgti ir į kasdieninį lygmenį, kaip būrėtai budistai iš tiesų praktikuoja budizmą, ką jis jiems reiškia. Kaip ir minėjau, tarkim, vėlgi, jeigu žiūrime į tą prezidentą kaip budistinę dievybę, tai praktiškai neegzistuoja tame kasdieninėme lygmenyje. Tai nėra svarbu paprastoje toje kasdienėje religinėje praktikoje, ar ne? Tai kągi daro tie būrėtų budistai, pasauliečiai, jų budizmas didelė dalimi dažniausiai yra apsilankimas dacanuose, maldų ar taip vadinamų churalų būrėtiškai užsakymas, tai yra jie užrašo savo vardus, kad per tam tikrą ritualą, tarkime sveikatai ar laimiai ar kažkokiam kitiem dalykam pasiekti, kad jų vardai būtų perskaitomi ir tuo ir daro aukojimą tai šventyklai, kad užsitikrinti tą savo galbūt sėkmę ar sveikatą ar gauti tos teigiamos karmos. Taip pat labai svarbi praktika, kuri yra, sakyčiau, nematoma tokiam viešose tose reprezentacijose, tai yra individualios konsultacijos su budistiniais šventikais, su lamomis. Tai yra žmonės individualiai eina pas šventikus ir sprendžia savo problemas, tarkim, jiem kažkas nesiseka, jie ieško darbo, jie nori išvykti į kelionę, jiem gimsta vaikas ir visais šitais klausimais žmonės dažnai konsultuojasi su lamomis, tai yra jie vykdo būrimus, tarkime, kada yra tinkamas laikas kelioniai arba kaip pavadinti naujagimį vaiką, nes tas vardas, budizme, turi atitikti to vaiko, to naujo žmogaus kažkokias tai savybės. Labai didelį tokį spektrą klausimų budistai, lamos padeda žmonėms spręsti tiek ritualiniais būdais, tiek ir per patarimus, pagalbą, palaikymą. Ir ką aš savo tyrimuose mačiau, tai yra, kad labai daug čia priklauso, nėra tokio vieno budizmo, kad visi tie lamos kažkaip vienaip tas problemas spręstų ir į tuos klausimus atsakytų. Jų asmeninė patirtis, jų pažiūros, jų mintis, jų kažkokie išgyvenimai ir žinios asmeniai taip pat įeina į šitas konsultacijas. Ir tas, vėlgi žinoma, dabar yra svarbu ir karo Ukrainoje kontekste, nes tai yra viena iš tų didžiausių aktualijų šiandien, ar ne, tai tarkim, žmonės irgi eina ten, jeigu jų sūnus, vyras išvažiavo kariauti į Ukrainą ir taip pat vykdomi ir mirties, laidotuvių ritualai šitų lamų ir taip pat lamos ir konsultuoja tokiais klausimais, kaip išvengti mobilizacijos, ar ne, ar važiuoti kariauti į Ukrainą kaip savanoriui, ar ne. Tai kai budizmas turi tokią svarbą rolę žmonių gyvenimuose, tai netgi ir tokiais klausimais žmonės kreipiasi į lamas, prašo jų patarimo, ritualinio palaikymo ir būrimo ir taip toliau. Ir čia vėlgi tie atsakymai ir nukreipimai bus labai skirtingi, kiek aš žinau iš būrėtų budistų dabar jau po karo pradžios, su kuriais kalbėjau, tai vėlgi kai kurie lamos palaiko karą, kai kurie ne. Ir kai kurie netgi patarinėja, kaip išvengti mobilizacijos, tarkime, pasislėpti miške ar išvykti į užsienį ir panašiai. O kiti yra ir pačių lamų, kurie vyksta kariauti į Ukrainą. Taigi ta tokia kasdieninėme lygmenyje religija, jinai gali būti, ar jinai yra visai kitokia nei oficiali religija ir kaip socialinių mokslo atstovams, kaip antropologams, mums yra labai svarbu žvelgti į
žvelgti giliau nei tas reprezentacinis lygmuo, apie kurį aš nemažai pasakau šiandien, kuris atrodo gana egzotiškas, keistas, kad prezidentas yra dievybė ir panašiai, tačiau žvelgiant giliau mes matome ir tokį kažkiek ir galbūt netgi opozicinį potencialą šiose sąveikose, žmonės šiose konsultacijose, netgi ir mano tyrimų metu dar iki karo pradžios, ar iki 2022 metų karo pradžios jie irgi konsultavosi su lamomis taip pat ir dėl, tarkim, labai prastos ekonominės padėties regione, bedarbystės ir kitų vietinių problemų. Ir tai būdavo ir kritiški valdžiai dažnai pastebėjimai išryškiami šiose tokiose intimiose konsultacijose. Privačiose. Tai šiems dalykams suprasti, aš ar kažkaip tai įprasminti juos, aš naudoju tokį religinio intimumo tokį konceptą teorinį. Antropologas Michaelas Hertzfeldas jį siūlo, tai yra, kad per tokius, na, nukrypimus nuo normos religijos, nukrypimus nuo šitos oficialios religijos, žmonės kuria tokį bendrystės jausmą ir jisai irgi turi potencialą tiek politinį, tiek socialinį, per kurį vyksta šita kultūrinė ir socialinė kaita. Kitas toksai teorinis konceptas, kuris, manau, yra visai tinkamas šitoje situacijoje, tai yra infrapolitika. Tai James Scott, toks antropologas, jisai teigia, kad ypač, tarkime, postkolonijiniuose kontekstuose arba autoritariniuose kontekstuose, kur politinė raiška yra labai apribota, kur nėra galimybės viešai diskutuoti politiniais klausimais, išreikšti kritiškas nuomonės, tokiuose kontekstuose reikia žiūrėti į kitokias politinės raiškos formas ir politinių klausimų formas. Tai aš manyčiau, kad tos kasdienės buriatų budistinės praktikos ir, pavyzdžiui, tos konsultacijos, kurias aš minėjau, jas taip pat galima žvelgti kaip į tokią socialinę ir politinę kritiką kažkuria prasme, būtent vietinėmis formomis išreiškiama. Ir dar vienas tas svarbus toksai irgi socialinis politinis momentas buriatų budizmo, tai yra, kad dėl to glaudaus ryšio tarp etninio ir religinio identiteto buriatų budizmo apraiškos, tarkime mieste Ulan-Ude, jos yra taip pat ir mažumos, etninės mažumos išraiškos. Tai kai buriatai stato, tarkim, religinius objektus mieste, kai jie rengia kažkokius tai ritualus ar budistinius renginius mieste, kai jie stato tas gražias ryškias šventiklas mieste, jie tuo pačiu ir teigia, mes čia egzistuojame, mes esame kitokia, kultūriškai kitokia, religiškai kitokia mažuma. Na ir kad ne visa Rusija yra rusiška ir jie tuo taip pat atstovi tokį savo kultūrinį, ar stengiasi atstovėti, kiek tai yra įmanoma dabartiniai Rusijai, savo kultūrinį suverenumą. Taigi, dar porą žodžių pabaigai apie būtent budistus ir dabartinį karą Ukrainoje. Tai vėlgi matome tą testinumą. Ajuševas, dabartinis tradicinės sankcijos lyderis, jisai su kitų religijų atstovais važinėja į Maskvą per pergalės dieną ir kitomis progomis ir demonstruoja tą palaikymą. Prasidėjus karui Ukrainoje, na, vasario 24 dieną, tiksliau praėjus maždaug savaitei po to, jisai taip pat tokį viešą paskelbė teiginį, kas moka rusiškai, galbūt patys čia paskaitysite skaidrėje, kas nemoka, tai aš trumpai perteiksiu, kad jisai maždaug sakė, kad mes, budistai, ir mes norime palaikyti taiką ir ramybę, bet mes gyvename Rusijoje ir todėl mes turime apsaugoti savo šalies interesus, prieš kurią yra vykdoma, kaip jisai teigia, purvinas informacinis karas prieš Rusiją yra vykdomas, todėl mes norime palaikyti savo brolius ir sūnus, kurie kariauja Ukrainoje ir mes norime, kad jiem gerai sektųsi ir norime jiem tvirtą užnugarį suteikti. Ir su mumis yra mūsų gynėjai, sahiusan, tai yra toksai buriatiškas terminas tokiem, na taip, gynėjam, sakykime, religiniam. Su mumis yra taip pat ir istoriniai Kambolamos ir su mumis yra Buda, turimo meniai su buriatais ir su Rusija dabartinė.
Tai čia galbūt nėra tokio labai entuziastingo karo palaikymo, labiau kažkaip tai yra tokios mintis, kad čia mes už kažkokią tai ramybę ir norim taikos, bet žinoma, tai yra vienareikšmiškas palaikymas Rusijai, taip pat ir daug kitų palaikymo tų ženklų buvo, tokių kaip tarkime renkama parama kareiviams Rusijos siūsti į Ukrainą, Buriatų lama taip pat vienas. Ar vienas, o gal jau ir daugiau, yra Ukrainoje kaip Rusijos kariuomenės dalis, tai Rusijos kariuomenė turi ir religijų atstovus, kaip šventikus kareiviams aptarnauti. Taip pat ir Buriatų, čia vieno iš tų nuotraukų iš socialinių tinklų, matoma ant tanko mantra užrašyta, kuri, na, matyt, Buriatams kareiviams kaip kažkokia tai apsauga turėjo veikti dvasinę. Tai daug, daug tokių vaizdų irgi gana egzotiškų ir baisių mes matome, tačiau tuo pačiu nereikėtų galbūt perdėti buriatų ir budistų rolės kare, tai man atrodo budistus kareivius labai lengva kažkaip tai egzotifikuoti irgi, juk budizmas tai taikos religija, tačiau reikia pabrėžti, kad daug yra pavyzdžių istorinių periodų ir valstybių, kuriuose budistai kariavo. Ir palaikė savo valstybės, tai čia nėra kažko išskirtinis variantas. Ir tas dėmesys būtent budistams, būtent buriatams, jisai iš dalies yra ir tokia rasizmo forma. Kadangi buriatai iš tiesų sudaro labai labai mažą dalį Rusijos piliečių ir Rusijos kariuomenės taip pat labai mažą dalį, bet jiems buvo skiriama labai daug dėmesio spaudoje, socialiniuose tinkluose. Čia matome keletą pavyzdžių skaidrėse, kai tarkime yra ir popiežius yra sakęs, kad kai komentavo karą Ukrainoje, kad taip, čia karas yra tragedija, bet žiauriausi tenai yra ne rusai, o buriatai ir čečienai. Ne? Tai yra tiesioginė tokia rasizmo forma taip teikti. Taip pat ir dažnai, kai buvo kažkokie tai karo nusikaltimai ar ypatingi žiaurumai įvykdyti neeuropietiškos išvaizdos Rusijos kareivių, visuomet kažkaip tai automatiškai buvo teigiama, kad tai yra buriatai. Ir žinoma, dauguma atvejų pasirodydavo, kad tai vis dėlto nebuvo buriatai, nes yra ir daug kitų tautų azijietiško gymio Rusijoje. Tai per daug dabar nenori tai gilintis, kadangi paskaita vis dėlto apie ką kita yra, tačiau ką aš norėjau pabrėžti yra ir tai, kad toks šitų oficialių reprezentacijų ir buriatų budistų vaizdavimas, kaip būtent pačių palankiausių, pačių lojaliausių ir palaikančių tą valstybinę liniją. Tokia reprezentacija yra viena vertus kažkas, ko Rusijos propaganda taip pat nori parodyti, taip, kad jie yra rusai ir jie yra neišvengiamai Rusijos dalis. Ir kita vertus, tai irgi yra rasizmo forma tuo pačiu metu ir Rusijos viduje, tai yra vat, būtent ta ypatingo buriatų lojalumo Rusijai, tokia idėja, toks memas labai paplitęs šiame kare ir jau nuo 14 metų yra bajavoje buriatai Putina, tai yra Putino karingi buriatai, jis buvo sukurtas rusų propagandos, kad parodyti vėlgi tą ypatingą kažkokį tai palankumą. Ir tą perėmė taip pat ir socialiniai tinklai, ir tai yra dabar gana paplitęs įvaizdis buriatų, kuris vis dėlto neatspindi visos tiesos. Taip, buriatai kariauja Rusijos pusėje, ir jie yra Rusijos dalis, ir kaip Rusijos kariuomenės dalis jie taip pat vykdo nusikaltimus, tačiau tai nėra, tai nereiškia, kad tai reprezentuoja visus buriatus ir visus buriatų budistus. Taip pat čia apie tai galvojant ir kalbant, reikia būtinai prisiminti ir tą imperinį kontekstą, kolonizacijos kontekstą, tai buriatai išlieka mažumą dabartiniai Rusijoje, kuri yra daug dešimtmečių ir šimtmečių rusifikacijos patyrusi. Ir dabar jinai yra ypač suintensyvėjusi, tai tarkim jau karo metu, čia yra iš Kalmukijos plakatas, kuris sako, aš esu kalmukas, bet taip pat aš esu rusas. Ir šitas ruski, tai reiškia etninis rusas, o ne Rusijos pilietis. Ar ne? Tai dabar yra netgi sugretinama, kad etninės mažumos jau turi būti ir tiesiog rusais susivienyti visiškai. Tai tas spaudimas, ta jų kultūrinė asimiliacija irgi yra labai
svarbus faktorius. Ir čia reikia pabrėžti, kad iškilo taip pat ir daug antikarinių, opozicinių judėjimų ir Buriatė yra viena iš lyderių tame, aišku, tai yra pagrindę žmonės diasporoje, tačiau egzistuoja ir kita Buriatijos pusė. Ir yra daug priežasčių, kodėl Buriatė šiandien yra tokioje situacijoje, kokia jinai yra. Tai yra, Buriatė yra vienas iš regionų su didžiausiu mirtingumu šiame kare. Buriatė mobilizuota, bent jau čia duomenys buvo iš pirmų savaičių mobilizacijos, tai buvo, rodos, apie 3 kartus daugiau mobilizuota vyrų negu vidurkis Rusijos. O pavyzdžiui, vakaruose, didžiuosiuose miestuose Rusijos, kaip Maskva ir Peterburgas, tai buvo ženkliai mažiau negu vidurkis Rusijos mobilizuota. Ir Buriatų kareivių mirtingumas yra žymiai, žymiai didesnis irgi negu bendras Rusijos ar negu tų didžiųjų miestų. Vėlgi čia tikrai reikėtų atskirą paskaitą apie tai skaityti, dabar negaliu tai gilintis, bet tam yra daug priežasčių. Ir todėl į jas taip pat reikėtų kaip ir kreipti dėmesį ir į tą paribio, Buriatijos paribio lokaciją, ar ne, tai irgi yra svarbus faktorius tiek šitose tendencijose budizme, apie kurias aš kalbėjau, ar ne, tiek ir regiono militarizacijoje. Tai nėra todėl, kad Buriatai būtų kažkokie tai ypatingai žiaurus, ypatingai lojalus ir panašiai. Tai yra svarbus ir tokie faktoriai kaip regiono socioekonominė padėtis, militarizacija ir jų buvimas paribio, Rusijos paribyje. Ir taip pat jų padėtis Rusijoje kaip marginalizuotos mažumos, kuri patiria rusifikaciją labai intensyvę. Taigi, kalbant apie Buriatų budizmą šiandien ir susumuojant, galiu pasakyti, kad žinoma, tęsiasi šita Buriatų budistų padėtis kaip etninės ir religinės mažumos imperijoje, dominuojamoje rusų ir stačiatikių. Ir labai noriu pabrėžti, kad ta oficiali komunikacija ir tos nuotrupos apie tą sinergiją su valstybe ir tuos dalykus, kurios ir Buriatų budistų palaikymą karo ir panašiai, tai, ką mes girdime, tai nėra. Visas Buriatų budizmas, jis turi ir kitas puses, ir budizmas išlieka svarbia tokio mažiau formalaus socialinio ir kultūrinio gyvenimo forma. Ir taip pat reikia ir nepamiršti dabartinio Rusijos režimo kaip labai svariai varžančio religinių ir etninių mažumų teisės ir padėtį. Taigi, ačiū uždėmesi.